Taigi sveiki visiems ir šiandieną, žinok, aš manau, kad mes esame prie gana unikalaus video. Ir žinok, aš šiandien sumašiau grįžt laiku į labai seną Minecraft'o versiją. Ir tai yra pati pirma Minecraft'o versija, kurioje aš esu žaidęs normalų Minecraft'ą. Tai nėra pati pirma Minecraft'o versija, kurioje žaidžiau, bet tai yra pati pirma, kurioje žaidžiau na, normaliai Minecraft'ą, kadangi anksčiau buvo galima žaisti per internetą. Tai per internetą anksčiau buvo dar kitoks Minecraft'as realiai. Hebra, tai buvo labai senai. Ir aš pamačiau, galim grįžti. Ir kaip įrodymą, Hebra, aš jums turiu, kad aš išsužaidžiau, tai aš turiu screenshotus. Aš kitą kartą, kai persikėliau Windows'us, aš persikėliau visus Minecraft'o failus, jau taip darau už labai daug metų. Ir aš realiai nepraradau nei vieno savo screenshot'o per labai daug metų. Tai kaip pavyzdys, štai čia turim... Nesąžiningas Edvis buvo fotkintas, čia tikriausiai buvo jo thumbnailu buvo. Ir Kebra, vat matot, yra datos po screenshotais ir jos eina atgal daug. Mano pats pirmas screenshotas, Kebra, yra 2.11 metų 7 mėnesio 23 dieną. Ir jisai yra Minecraft beta 1.7.3. Ir jis buvo dar unlicensed copy, tai čia buvo Hebra krekintas Minecraftas. Ir tais laikais aš net nemokėjau screenshotint, kas yra žiauriai keista. Aš tiesiog būdavo, kad žaidžiu, paspaudžiu F1, žinau, kai dingsta ranka, nu, kad tiesiog paleist, nu, kaip skričiuotų režimas, kaip galim pavadinti taip. Ir aš nemokėdavau jungti atgal. Jis padėdavo spaudinėti visus F mygtukus ir F2 fotkindavo. Tai dar būdavo, kad padėdavau bloką ir nufotkindavau. Ir kas žiūriausia, kad tokių turiu porą. Čia irgi, čia rankai išjungiau ir vėl padėjau cobblestone ir vėl nufotkinau. Ir čia buvo serveryje. Įrodymas, kad žinau, kad žaisdavau serveryje, tai man reikia dar biškiu užblurinti realiai tą žmogaus niką, nes jis labai negražiai pasivadinęs yra. Bet aš žaisdavau serveriuose tais laikais. Daug kas žaisdavo realiai. Žinau, kad tais laikais nebūdavo pluginai, bent jau tam serveriu, kurio žaidžiau, žmonės pasitikėjo vieni kitais. Tai TNT veikdavo. Galėdavai griefint ką tik nori, bet to niekas nedarydavo. Paprasčiausiai. Buvo žmonės padorūs, ta prasme. Visi žaisdavo draugiškai, dabar va, nepadarysi plugino, kad ten, kad spawno nieks negriautų. Serveris veiktų porą valandų, jau spawnas būtų padengtas lava ir išsprūdęs su TNT. Čia yra dabartinis Minecraftas, nes taip žmonės daro. Anksčiau taip nebūdavo. Anksčiau žmonės netgi padėdavo statyti tokius dalykus, ar padarydavo gražiai viską. Ir... Realiai, aš pasilgau tų laikų. Tai Hebra, sumašiau grįžti per šitą video į tuos laikus, bandysim pažaisti biškai aišku single playerį, kas turėtų būti žiauri cool. Na, ir man reikia, žinokit, dabar sukurti versiją Old Beta 1.7.3, bet aš prieš tai padarysiu realiai kopiją savo Minecraft failų visų dėl viso ko. Na, ir paleidau Minecraft'o versiją Beta 1.7.3. Tai čia yra ta pati versija, nuo kurios aš, Hebra, pradėjau žaisti Minecraft'ą. Ir aš jie nebuvau, žinokit, labai ilgai. Ir visas meniu, kaip žiūrėtų, visą kitaip. Ir kas yra keista, nėra click soundų, kai paspaudėm kažko tai. Bet man labai keista, kad nėra jokių vat soundų, nėra kai to paspaudėm tokio click to. Aš neatsimenu, ar jis būdavo, ar čia pas mane bugas. Ar čia tiesiog jo nėra. Video settings turim graphics fancy, fast ir fancy, wow. Render distance turim tik tai kelis pasirinkimus, tikriausiai imsim far. Performance galim imti max FPS, nors ne, imsim balance tikriausiai, net nežinau. Aš net nežinau tiksliai, ką čia šitie dalykai daro dalis. O, smooth lighting galim daryti on. Kad būtų kaip manoma gražiau reikia. Ir kontrolai kokie paprasti. Kiek mažai kontrolų. F raidė toggle for what? O čia geras. Multiplayer. Įvest IP. Man atrodo, jog, kaip pamenu, tada nebūdavo, kad buvo sąrašai. Reikėjo kažkam tai tekst dokumentą laikyti savo tintuos Minecraft'o serverius. Ir reikėjo vis įvest IP iš naujo ir iš naujo ir iš naujo. Jie nesisaugodavo. Aš tada, kiek pamenu, taip ir būdavo iš tiesų. O čia sukursim naujo pasaulį, pavadinsim 1.7.3 beta ir galim įvesti, jei kažkas norėtų pamatyti tą patį, ką aš, galim įvesti seedą, pavyzdžiui, įvesim seedą Edvis. Tai jei kažkas nors pasims būtent šitą versiją ir įves seedą Edvis, gausi tą patį pasaulį, kaip ir aš gausiu dabar. Pamenu, kur pasaulį. Ir pasaulis sukurtas. Įtartinai jis netrodo taip blogai, kaip tikėjaus. Labai viskas prizuminta tik atrodo, kažkaip keistai. Ir dabar pasijau, kad rimtai nėra soundų, kas yra keista, kodėl nėra soundų. Na, Hebra, žinokit, ir po biškį googlinimo aš girdžiu Minecraft soundus. Ir čia yra achievementai. Jo, Hebra, tuo metu buvo neįmanoma pasižiūrėti į save per F5 iš veido pusės. Hebra, pasaulis atrodo įtartinai kitaip netgi, kadangi tais laikais būdavo visai kitaip, kitokia pasaulio generacija buvo. Ir, oi. O ką aš... Ai! F raidė va ką daro, Hebra pas mane F raidė yra sprint mygtukas. Šiaip pagalvojus, kaip būtų cool tokia funkcija turėt dabar mepuose, ne? Ir Hebra, kas įdomiausia, šitoje versijoje nebuvo sprinto. Tai greičiausias būdas, kaip galėjai eiti arba bėgti, nu, esmė, kad bėgti buvo neįmanoma. Tai Hebra čia buvo pats greičiausias variantas, kaip galėjai keliauti ant kojom. Buvo aišku, man kartai, kas buvo geriau.
Ir tu kaip žuolė keistai skamba. Ir visas pasaulis, Ebra, atrodo visiškai kitaip negu dabar. Galbūt galėsiu pinti aš paleis šitos versijos mepą naujausių versijoj. Ir žinokit, Hebra, šito versijų nebuvo toliau kaip kreativas. Ir taipogi, matot, nėra toliau kaip maistas. Ta prasme, nėra toliau kaip alkis, galiu pasakyti. Maistas yra, bet nėra alkio. Ir maistas veikdavo visai kitaip. Ir aš vis dar atsimenu, kaip jis veikdavo. Bet pradžiai, Hebra, tikriausiai eisim pagauti va vištą. Ir kiek pamenu, o vištos pamenu įsivau prie pat. Kiek pamenu, vištą užtrukdavo nužudyti du hitai jo. Bet aš neatsimenu, kad Hebra, ar jos duodavo. Man atrodo, net nebuvo dalyvo kaip vištos mėsa. O, tie garsai seni. Tai blogai, Hebra, taip atrodė anksčiau gravelis, kas nežinot. Būtent va štai taip va. Kai kam jis patiko labiau negu naujas, tai kam ne, bet man jisai realiai... Man abu niekad nemaišė, bet to taip pat prisiminiau jo, kad visgi nebuvo tokio dalyko kaip vištos mėsa dar tais laikais. Gerai, nusikirpsim medį. Taip pat mano skino nėra, kas man įdomu. Aš nežinau, dėl mano skino nėra, dar vištoj versijai žinokit, bet... Mano skino nėra. Ir aš dabar galiu... Nėra shift kliko, tiksliai. Reikia viską po vieną kartą reikia daryti. Ir nėra ten to braukimo, kad crafting greičiau. Oh my gosh. Man reikia apsiryti dar pikeks. O, neina braukt, pamiršau, kad neina braukt. Ir man dabar tai triggerina, kad reikia po vieną dėt. Ko taip ilgai crafting table ima? Vanduo, kaip jis tai atrodo? Ai, tiksliai, Hebra, nėra to cooldown, aš galiu va taip daryt. Tiksliai, bet tu žiūrėkit, Hebra, maistas nesistekina. Aš tą atsimenu, kad maistas nesistekindavo. Kas buvo labai keista, ir maistas apskritai veikdavo labai keistai. Dabar maistas, Hebra, man atrodo, veikia žymiai geriau, aš jau galiu pademonstruot, kaip veikdavo. Ir aš vėl pamandžiau sprintintas, vasdamas savo sprintintojo, kuris paleidžia debesis rūką kažkėl, tai... Pavyzdžiui, padarysim šitaip. Čia buvo senas garsas. Ir maistas tą gyvybės neatsigeneruodavo, reikėdavo suvalgyt... O, mėsą, tiesiog tai paima, tai paspaudė ir gražina gyvybės. Taip veikdavo maistas, tik aišku, jeigu išėjai, tai geriau veikia. Bet tas nervuodavo, kad užimdavo maistas visą vieną slotą. Ir mums tikriausiai reikės dar pasidaryti dabar lovą. Čia reikia spamint, buvau paškai pamiršęs, reikia spamint jau. Aš atpratau spamint kardą, va taip va. Tiesiog eini va taip va ir kaip anksčiau. Ir gauni labai greitai. Ir va. Turim, man dar reikės po to maisto tikriausiai. Bet taip yra, pasaulis atrodavo anksčiau visai kitaip. Visai kitaip buvo pasaulio generacija, kas man žinokit, galbūt negalbūt patikdavo. Pasaulį būdavo tokie labiau žymiai random. Jie nebuvo tokie tikroviški. Bet tuo pačiu jie būdavo tokie unikalūs, kiekvienas buvo visai kitoks. Ne viškai nepanašus į praeitą realiai. Tai va tas man baisi patikdavo. Ir anksčiau taip eini, bet tiesiog tokios randukos, tokios kalvos būdavo. Ir ką aš darydavau, aš įsikurdavau kalvose paprasčiausiai. Taip kasdavau tunelį. Ir po to gale iškasdavau. Girdžiu zombi, iškasdavau kambarį. Girdžiu zombius, okei. Kažkur čia zombi, negu kažkokį nors dungeoną radau. Jaugi, aš rimtai radau dungeoną šitoj versijoj. Hebra, man atrodo, aš radau dungeoną. An kiek lucky aš turiu būt, kad ras dungeoną? Oh my gosh. Jie turi neimtegus? Zombiai turi neimtegus? Žinokit, neatsimenu, kad tokiais dungeoną buvo sunkiau rast, ar lengviau, bet... Bet kuriuo atveju aš radau dungeoną. Ir jie mėto plunksnas kažkodėl tai. Ir... O ne, gerai, man... O ne, nenumirk, Edvi. Nenumirk, Edvi. Nenumirk! Ir dar paeksitinau, numiriau, dar paeksitinau pasaulį. O, gerai, respawn. Gerai, man atrodo, atsimenu, kur aš daugmaž jau ir aš vėl... Kokio velnio aš pajungiu tą rūką vis. Pasileido Minecraft muziką. Bet Hebra, nostalgijos dalykui, aš paliksiu šitą muzikėlę. Ir kas žiūriausia, kad aš nerandu, kur aš pasidėjau, kur aš buvau prieš tai. Ai va, aš šiaip esu visgi gerai atėjau. Bet saulė leidžiasi. Štai čia vat numiriau. Aš tam urbe. Dabar galbūt nenumirsim, tikiuosi. Įrankius man reikia atrasti savo. Ir iškirsti šitą kaip manoma greičiau. Kol neatsisvainu koks nors zombis vėl. Ir va, matau kaip temsta, Hebra, žiūrėkit. Aina pajaust kaip temsta. Taip staiga taip buf, sutamsėja. Tad aš atsimenu, va, tai bam, toks staigus tamsėjimas. Ir anksčiau naktis būdavo baisiai tamsios, ir čia tai būdavo viso bloko dydžio. Čia tai yra grinai tokie didžiuliai, ir jie neatsidarydavo. Aš ne, nu, atsidarydavo, bet jie... Kaip pasakyt, ai, dar nesitekina kibrai. Jie neturėjo animacijos jokios, realiai nieks neturėjo jokios animacijos, apart ugnies tikriausiai. Turim porą saddles, turim cocoa beans, kurio anksčiau buvo neįmanoma gauti kitaip, apart iš vaštų, kiek pamenu. Ir man turėtų naudojama tik dažam. Ir dar čia yra mosi stauno, ir čia tamsu, jo papa, kaip čia tamsu. Pasidarysim torčą, čia va, torčą padėsim.
ir dar va čia va torčio padėsim, ir dar va čia va torčio padėsim. Ir realiai Minecraft'e nebuvo nei drakono ender, nei vidurio nebuvo, nieko nebuvo. Minecraft'e čia buvo žiauri basic versijai savo. Na ne visai žiauri basic, bet labiau basic negu anksčiau. Negu dabar tiksliau, va taip galiu pasakyti. Ir čia aš randu visiškai nieko. Dabar galim pasidaryti, manau, akmeninį kardą bent jau. Bent jau ir galim bandyti išeiti, pasidaryti. Kokios didelės žvaigždės, oh my gosh. Ir naktis, man atrodo, kokio čia yra, yra moody pakeisti ten tą kažkaip tai. Ne, ne, nėra kaip pakeisti, pa brightness'o nėra tokio dalyko kaip optiono. Kas ir keista, bet tarkim, va ten vat yra skeletai. Ir žiūrėt kaip jie lankus laiko. Ir jie pirmiausia, kas yra keista, kaip jie iš tų lankų šaudydavo. Jie labai keistai šaudydavo iš jų. Tačiau jie apsitai lankai labai keistai veikdavo. Žiūrėkit, taip, taip lietai tos strėlės taip, taip skrenda ir taip labai netoli. Bet taip jie spaminos tais lankais. O jie tos kaip galingi. O gerai, jie kapojasi vieni su kitais. Creeperis! Du creeperiai! Zombiai! Man reikėtų, kad nušautų. O, gaunam porą kaulų, gal. O, na, creeperis buvo tada nužudyti žymiai lengviau realiai negu dabar. Bet kaip įdomi šaudo jisai su to savo strėlių. Tu ateik link manęs. Ateik link manęs, tu iš vietos ateik va čia ją pačią. Anksčiau būdavo žymiai lengviau išvengti jų, vat. Man reikėtų hebra pasidaryti lanką. Reikia daryti šitaip, dar turim string va šitų, vat. Turiu 4 strėles. Ir hebra lankas vis laikai, žiūrėkit kaip veikdavo. Labai įdomiai, buvo, žinokit, per PvP tai būdavo upi, žiūrėkit. Taip veikdavo lankas. Net nereikėdavo, jisai kaip machine gunas veikdavo realiai. Tokiu principu. Ir jis negaudavo durability ten tolnų damage, aš negalėdavau. Galėdavau spaminti, tai būdavo dar greičiau, tai va, bam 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 bam. Ir jis kaip machine gunas veikdavo. Čia grinai jis taip anksčiau veikdavo, aš labai gerai atsimu, kas jis taip veikdavo. Ir PvP būdavo realiai OP su lanku, bet lankas nedarydavo tiek daug damage, kiek daro dabar. Ir pamanyti padaryti va šitaip va. Nu va, visus 4 strėlės realiai iššoviau ir damage per daug nepadarė. Ir man mažai gyvybių. Mane gaudo skeletai, kas yra labai negerai. Ooooooo, šia vos mane nepataikė realiai, jis vos mane nepataikė. Okei, man reikia kažkur greit nueiti ir pavalgyti. Nors man reikia geriau išsikepti tą maistą realiai. Galim pažiūrėti, kiek duodavo mėsa. Tuo man atrodo, negalėdavai kepti daugiau mėsos negu vieną ant karto, pasme. Jo. O, ir taip reikia laukti po vieną. Nes kitaip nebuvo įmanoma. Pavalgom, kiek duoda įdomų širdelių. Daug, duoda daug. Duoda daug. Ir mums reikia dar maisto. O ne. O ne. Bet šiaip mes galim pasidaryti duonos, mes turim javų. Mes turim javų, mes galim pasidaryti duonos. Kuri irgi nesistekina, pasirodo. Ko aš tiksliai nežinojau. Man atrodo, tas skeletas tai kemperis biškį. O, oi, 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 kemperi tu. Man atrodo, jau greit rytas bus, bet čia jau skeletas tai, kaip kempina. Aš noriu padaryti namuką, šokį tokį. Ir pabandyti jį patai paleisti per 1.13.2 versiją. Nežinau, ar netgi pasileis šitą knepą, net neįsivaizduoju, ar jis pasileis, ar ne. Bet būtų faina pabandyti. Tai man žinokit, reikia pasirinkti paprastą namuką. Kažką, kad, ale, kažką daryčiau tą patį, ką kangui darydavau anksčiau. Tai, nu šiaip aš urve gyvendavau dažniausiai, bet šiaip atreisim namuką. Nes aš turėjau irgi porą namukų. Taip pat baigi faktas, aš Minecraft'ą anksčiau žaisdavau valandų valandas, dieną iš dienos ir single playerį. Bet anksčiau gyvendavau, jeigu name, tai realiai irgi gyvendavau kažkur paplūdimy. Bet, nu, buvo žymiai didesnis ežerai paprastai, ne paplūdimy. Nu, buvo ežerai, sakydavau, aš paplūdimy sakydavau. Ir saulė kyla, ir taip išlėdo, taip staiga, taip pašviesėja, kas yra keista. Tikriausiai, jo, taip. Tai labai įdomiai sistema veikia anksčiau. Ir galim padaryti paprastą namuką prie jūros. Ir anksčiau nebuvo kitokių rūšių lentų apart šitų, tai kitaip aš ir nepadarysiu. Šito nesitikėjau. Šito nesitikėjau. Oh my gosh. Tai aš nukit labai darysiu išėjimą va šito vat pusėj. Bus išėjimas. Ir man reikia dabar uždengti namuką, kažkaip tai kaip manoma sandariau, bet man dar reikės pasidaryti stiklo realiai. Reikės dar padaryti stiklo, bet to man reikia dar biškį maisto, žinai, aš tavęs nesupykčiau paimti dar. Bet kiek mano gyvūnai dar nebėgdavo, jo, kiek gyvūnai nebėgdavo tais toj versijoj. Dar šitaip galim pasidaryti. Toks bus labai basic namukas realiai. Jo, smėlio man reikės, man atrodo, kad buvo stiklas vis laikai, žinokit, man atrodo tikrai, kad turėjo būti. Aš manau daryti dabar tipinį namą, kaip atrodydavo mano namas 2011 metais Minecraft'e. Tai žinau, kad jis atrodydavo žiauri panašiai, galiu paskita. Gerai, dabar turėsime kažkokį kambariuką. Realiai, aš pasirinkau kambariuką, į kurį nusivesdavau kopėčias.
Ir tiesiog po to iš kambariuko kasdavau žemyn, nu šiaip ne visai žemyn. Aš nežinodavau, kokiam aukščiui buvo deimantai ir aš nelabai suprasdavau, kaip veikia. Aš ieškodavau visose lygiuose deimantų. Netgi prie pat paviršiaus, valandų valandas ieškodavau deimantų paviršiui, skaitykit. Ir aš pasidariau dar per mažai kopečių realiai, tai man reikia dar daugiau kopečių, kas išnaudos mano visą medieną. Bet manau nieko tokio labai. Ir dar darysim va štai šitaip va. Nu ir galim dar realiai padaryti va štai šitaip va, štai šitaip va. Darysim su didesnius laiptus. Ir man reikia vėl medžio pasikirst. 8, man atrodo, turėtų užtekti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ai, ne, neužteks. Tai dėsim dar biškį kaulo ir dar įdėsim kažkiek stiklo va dėl visako. Ir man reikia dar medžio. Na, kaip sakant, daugiau medžio, man reikia įrengti duris akivaizdžiai. Įdėsim, kas neturėtų būti labai sunku. Man atrodo, gaudavo vienos duris būdavo, jų būdavo visai kitokia tekstūra, bet jos iš čia atrodavo daugmaž taip pat. Ir ką turiu reikia daryti, man reikia eiti ieškoti daug akmens, kad daryti stogą. Nes aš norėdavau visą laiką medinis namas, akmeninis stogas, tai būdavo visiškai visą laiką. Na, ir dabar man reikia padaryti realiai daug va šituo reikia padaryti ir aš negaliu scrollinti, tai reikėdavo anksčiau daryti va taip, kaip dabar darau. Ir tai užtrunka, aišku, gerokai ilgiau ir nėra taip patogu, tikrai visiškai tai yra nepatogu. Ai, dar nebuvo galima su shiftu padėti dirto ant ten. Gerai, tai dabar padarom šitaip, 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 šitaip. Kaip ir priklauso. Ai, bet to, nesusijungdavo laiptai tais laikais, ką dabar prisiminiau ką tik. Ir kaip jie sunkiai kasasi. Jo, tada ir nesusijungdavo laiptai, va, tau tai atsimenu. Ir beliko man palaukė čia vieną padėti jo. Vieną. Tais laikais taip ir neegzistavo parkūras. Tokia dalyko, kaip parkūras, realiai sąvokos nebuvo. Na, dabar beliko uždengti stogą realiai. Po to irgi dar reikės, biškina, aišku, iš viso šaltinį reikės dar įmesti. Bet namuose realiai būdavo vis tiek labai tamsu, kad ir dieną. Keturis, manau, užteks keturių. Nors šiaip nelabai tikriausiai, bet gal. Galim čia, čia, čia ir čia. Žinoma, kad ir su tiek torčių, realiai vis tiek viskas atrodavo labai tamsu. Ir mūsų namas daugmaž realiai yra baigtas, išskyrus, kad man dar trūksta poros dekoratyvinių blokų. Ką anksčiau geriausiai atveju buvo galima gauti, na, taip. Čia realiai buvo vieninteliai, žinokit, dekoratyviniai blokai, tai buvo šitie slabai. Dar aš kaip buvo bookshelfai, bet bookshelfai ir slabai. Nu, ir aš nesugebu čia už... Čia dviejų blokų šuolis, čia yra sunkiausias šuolis, kuris buvo įmanomas tais laikais. Uždengiam ir va, hebra, mūsų namas yra baigtas. Realiai, aš grindų nedarydavau, tą tai irgi labai gerai atsimenu. Grindys būdavo pastoviai kaip ir lauko. Aišku, reikėdavo dar lovo pasidaryti, kad būtų jis pilnai užbaigtas jau visiškai. Padėdavau lovo, nu ką aš žinau, galim padėti lovo bet kur, kad ir va čia vat. Ir va, jeigu temas, nes taip staiga tai bum, taip šešėlį pasikeičia, kas yra baisiai keista man. Bet anksčiau taip, jeigu pasivydė tokį tą pirmą tokį tukš, tokį šešėlį, tai tokį... Mano šuoti čiaudėjo. Iš karto žinojau, kad jau reikia bėgti namo, nes mobai būdavo labai dar aš toks nežinau, kaip kad galima pakeisti šitą difficulty, aš nežinau, ir aš pas tokiant hard žaisdavau, nes nemokėjau pakeist, net nežinau, kad galima pakeist. Pasaulis atrodo štai taip kol kas, bet to kiek manau, čato nėra jo. Čato nėra, net neįmanoma yra cheatint šitoj versijoj be modų. Tokio dalyko kaip game modas, game rules, tokių dalykų nėra. Command blokų irgi nėra, nėra realiai čia beveik visko. Atrodo jau galima išsimiegot va. Ir išeiti į lauką, pažiūrėti mūsų namą, puiku. Ir kai apsigyvenam, žinokit, aš manau bandysiu paleisti dabar mapą per 1.13.2 versiją. Nežinau ar veiks, bet galim pabandyti, o ne? Na, ir dabar mes žinokit 1.13.2 versijai ir aš net nežinau ar pasileisas pasaulis. Gerai, I know what I'm doing, davai, galim versti labai seną beta versiją į 1.13.2. Man labai įdomu ar jis bent pasikeis. Aš nežinau realiai ar jis pasileis. Lyg ir leidžia gal kokius 10 kartų aišku ilgiau pasaulį, bet jeigu pasileistų būtų cool. Loading terrain, prašau neužcrashing. Ei, hebra neužcrashino. Mes esam lygiai tam pačiam pasaulyje, 1.13.2 versijoje su shaderiais. Ir staiga viskas yra kitaip. Oh, mano skinas atsirado, rožė virto į poppy. Galima staiga, oh, double clicking galima, žiūrėkit. Viskas kitaip atrodo realiai, bet aišku, čia shaderiai daug apdaro, bet pasaulis yra vis dar tas pats. Ir aš, hebra, galiu sprintint, oh my gosh, aš čia galiu sprintint. Galim padaryti game mode spectatorių ir galim nueiti ten, kur aš daugmaž radau, kur aš radau dabar tą dalyką. Va čia vat, jo, čia staidingo, liko šešėlis, čia nebėra, žinom tiek. Vis dar viskas atrodo daugmaž taip pat, bet man dėmes ir galim palyginti kažkur tai galbūt čenkus. Tai prasme, reikia palyginti kažkur, kur aš užkroviau čenkus ir neužkrautus čenkus. Pavyzdžiui, čia jau kažkas negerai, man atrodo. Jo. Hebra jaučiasi, kur buvo skirtumas. Palaukite, čia yra 1.13.2. Čia 1.7.3. Vietom, žinokit, buvo fainiau, nes gaudavai ras labai cool dalykų. Čia labai įdomi atrodo, kai susilyja
vanduo, tiksliau ežeras su ledu. Na, hebra, žinokit, tikriausiai bet kuriuo atveju čia buvo viskas. Žinokit, buvo fun padaryti tokį eksperimentą ir turėti seną versijų namą, kurį pavertėm į naujausią versiją. Bet buvo fun. Hebra, na, žinokit, tikriausiai šiam kartui buvo viskas. Ir ką manote apie seną versiją, tą kurį aš pradėjau žaisti, ar manote, aš labai senas žmogus tikriausiai darosi jau, nes tai buvo labai senai. Na, bet kuriuo atveju, prašyt Hebra, kada jūs pradėjot žaisti, jeigu pradėjot irgi senai. Galbūt Hebra, esate kažkas pradėsniu negu aš. Nu, aš realiai Minecraft pradėjau žaisti gal 2010 metų, bet žaisdavau internete. Bet pati pirma versija, kur aš žaidžiu normaliam Minecraft'e, tai yra 1.7.3 beta versija. Nors žodžiu, aš dar metai anksčiau realiai, grubiai. Na, bet kuriuo atveju Hebra, čia buvo viskas, taigi žinokit, na, ačiū žiūrėjot, visi ir viso gero.